Šeštadienį popiežius Pranciškus priėmė Vietnamo socialistinės respublikos ministrą pirmininką Nguyeną Than Dungą. Buvo pasidžiaugta, kad šis susitikimas žymi svarbų etapą santykių tarp Šventojo Sosto ir Vietnamo stiprinimo procese. Tai jau antrasis Vietnamo premjero vizitas Vatikane. Susitikimo metu buvo pabrėžtas bažnyčios įsipareigojimas prisidėti prie šalies plėtros įvairiose srityse visuomenės labui. Šiame kontekste buvo nuoširdžiai įvertinta vyriausybės parama katalikų bendruomeniai įtvirtinant 2013 m. konstitucijos pataisas religinės politikos srityje. Kaip ir Vietname nereziduojančio popiežiaus atstovo, palaikymas jam vykdant savo misiją, siekiančią plėtoti santykius tarp bažnyčios ir valstybės, bendro tikslo diplomatinių santykių užmezgimo perspektyvoje. Galiausiai buvo pasikeista nuomonėmis apie kai kurias regiono ir tarptautinės aktualijas.